stop juosta maršrutas numeris 107 Gildija. Šio maršruto veikėjai – restorano Gildija darbuotojai direktorė Irena Bizgelienė. Aptarnavimo kultūra, uniformos, interjeras, patiekalai. Ir administratorius Algis Juškevičius. Va čia va tas, va, matot, va, kur yra įėjimas. O, einam pasižiūrėsim. Iš Laisvės alėjos ir miegamųjų Kauno rajonų keliaujame į senamiestį – Rotušės aikštė. Seniausia miesto aikštė savo vardą gavo tik Kaunui tapus laikinąją sostinę. Iki tol ji buvo vadinama Turgaus, vėliau Paradų aikštė. Ir seniausias mūrinis pastatas šiame kvartale – 16 amžiaus pradžia. Rūsyje buvo sandėliai, pirmame aukšte parduotuvė, antrame aukšte gyvenamieji kambariai. Tarpukariu čia veikė senamiesčio arbatinė, 1930-aisiais įamžinta dailininko Mstislavo Dobužinskio. Sovietmečiu čia įsikūrė vieną žinomiausių restoranų Gildija. Prie mūsų maršruto jungiasi buvusi Gildijos direktorė Irena Bizgelienė, neseniai minėjusi savo 90-metį. Negaliu eiti, pas mane dabar korespondentai, negaliu. Ai, iš televizijos, greit pamatysi mane kaip žvaigždė. Juokauju. Apie Gildiją čia klausinėja, tai kai ką pranešu. 17 amžiuje čia veikė miesto ligoninė, vėliau pastatas apleistas. Suremontuotas, bet ir vėl stipriai nukentėjo per karą. Pasak architektūros istorikų, autentiškai išliko tik pirmojo aukšto kompozicijos forma. O antrasis pastato aukštas ir stogas – improvizacijos rezultatas. Restoranas Gildija atidarytas 1976-aisiais, gruodžio 31-ąją, naujų metų išvakarėse. Tai buvo aukščiausio lygio restoranas, mėgstamas buvusio Sovietų Sąjungos partinių vadovų, užsienio delegacijų, sportininkų ir estrado žvaigždžių. Kaune tai Gildija buvo pirmoji įmonė, kuriai buvo suteikta liuks kategorija. Tai turėti tik tam tikrus reikalavimus. Buvo trys kategorijos, tai mokyklos buvo trečios kategorijos, valgyklos antros, restoranai pirmos, o mes buvom liuks kategorijos. Reikliai tikrai buvom, tikrai. Nes iš mūsų reikalavo, tai kaip nereikalauti? Aptarnavimo kultūra, uniformos, interjeras, patiekalai. Tokie, kokių kitose įmonėse nebuvo. Kiekvienas restoranas turėjo savitus patiekalus. Pavyzdžiui, Jūratė garsėjo karbonadais, tulpiai savo konditerijai, trečiais saldžiais patiekalais. Metropolio Baltijos restoranas, kuriam priklausė ir Metropolis, tie Bielastokas priklausė, tai gamino lenkiškus patiekalus. O Gildija mes irgi turėjom firminį patiekalą, kuris vadinosi Gildijos kepsnys, buvo iš jautienos aukščiausios rūšies, turėjo būti minkštas. Toliau priedai buvo svogūnai, majonezas ir viršui sūris. Visais laikais buvo svarbios ir restorano administratoriaus pareigos. Kaunietis Algis Juškevičius Gildijoje dirbo beveik nuo pat jos atidarymo. O kada buvo atvažiavęs Grišinas, tas miesto pirmas sekretorius, tai įsivaizduokia tokį dalyką. Mes turim, reiškia, padaryti sąrašą, kurie tiesioginį kontaktą turi su tais svečiais. O jo matyt, ar gydytas, ar jis kaip kurių prižiūri su maistu, kas liečia, jisai ištraukė iš kišenės pokelį tokį. Sako, Azdės, sako, būdit zavarką, sako. Nereiškia, Grišinas mėgsta arbatą ir kad stiklinė būtų įdėta į tą, žinot, sidabrinis būna toks. Ir mes tai padarėm. Grišinas sako, tak što, sako, mne čiai padajote, kak vagonį restorane, palygis koks. Kelionė traukinė mums tik daugiau ar mažiau įdomus epizodas, tik priemonė pasiekti tikslą. Kitiems tai profesija, jų gyvenimo dalis. Dar buvo dar kitas kujodas. Produktų tai nebuvo. Aš paėmiau, kaip durnas ir uogienę atvežiau iš namų. O nedaug dėvė apsinuodytų tai, kas aš kaltas būčiau. O jeigu kalbėti apie kada vykdavo parodas arba taip kokie labai rimti priėmimai,
Taigi supirkdavom viską iš turgaus, kas iš kaimo atveždavo ką nors. Nu ir ką darydavo? Darydavo labai paprastai. Paima, pasodina porą savo darbuotojų prie vieno, prie kito staliuko, kiti staliukai laisvi, o už durų eilė. Nes todėl, kad nu, jeigu kiekvieną įleisi, įsivaizduokit, kokios publikos susirinkdavo. Jeigu reikėdavo kviestis ne tik tai miliciją, bet buvo šeštas skyrius, kuris atvažiuoja, jau ceremonijų nedaro. Bet būdavo ir ministrai atvažiuoja, ir užsienio delegacijos, ir kosmonautai, ir estrados žvaigždės buvo visa kita, visos sąjungos. Ir Popovas dalyvavo, žinau, kosmonautas jisai. Išeidamas pasakė, kad jis mane norėtų pasimti į kosmosą. O aš jam atsakiau, kad į kosmosą mane su tom keidėm sunkiom nepakels. Sakau, nesvarbu, būklė ilgos kojos netilpsiu. Gildijos sukiskaitiniai įmoniai priklausė keli restoranai, barai ir kavinės. Medžiotų užeiga, Ugnė, taip pat Vakaras, baras Rambynas, iki šiol veikiantis Purginė, dvi miesto teatrų kavinės ir valgykla Kauno Svetainė. Apie kurią truputis tarpukario istorijos. Čia 1926-aisiais pradėjo veikti restoranas Central, tuo metu vadinamas Boža Graika, nes jo savininkas vargonininkaudavo Kauno katedroje. Vėliau pastatas buvo atnaujintas, prie jo dirbo architektai Mozė Blochas ir Isaokas Rakmanas. Pasak architektūros tyrinėtojų, tai buvo vienas subtiliausių Laisvės alėjos modernistinių mini kompleksų su elegantiškomis stiklinėmis vitrinomis. Mes dar ko Gildijos netidarėm, tai mūsų ūkis skaitinė įmonė ir vadinosi Kauno Svetainė. Tai ten ir Rambynas buvo, ir Vakaras, ir tas Purginiai, ir teatrai, ir medžiotojų žaiga buvo prieš Svetainė. Ten maitindavosi dietikai su talonais. Buvo diecesuo, kuris sustatydavo jam meniu pagal susirgymus, pagal dietas. Ten visok, visi stalai buvo ir diabetikam, ir inkstų akmenligė, ir ten kepenų akmenligė. Nu, visas buvo. Ir jo patiekalai ten be prieskonių, mažai druskos, padažų aštrių jokių nebuvo. Ten jau daugiau vištiena, kalakutiena, visokios košės. Pudingai, va toks meniu buvo. Ir maitindavom dviratininkus, sportininkus pagal talonus. Sovietmečių viešosios maitinimo įmonės priklausė restoranų ir kavinių trestui, o trestas priklausė tuo metu prekybos ministerijai ir buvo pavaldus Maskvai. 76 metais atidarėm, naujų metų sutikimas buvo. Viską paskutiniu momentu tie tiekėjai ir baldus suvežė iš Plungis. Atvežė banketiniai salėje stalą, kuris nei per duris, nei per langus nelindo, o be to langai tai buvo vitražai. Vitražistas buvo iš Vilniaus, pavardę prisimenu, Valius buvo. O paveikslus tapė kaviniai, tai toks dailininkas Žasytis, nežinau jo vardu. O šitas paveikslas irgi jau yra tapytas ir aš pas jūs įsakiau, kaip pamačiau. Bet paveikslai tai buvo visi, nu, senovės, senamiestis Kauno. Prieplauka tenai, namai, nu, viskas senovė turėjo atspindėti ir dar. Kultūros ministerija turėjo priimti tuos paveikslus, o tas dailininkas buvo toks vargšas, man jau labai pagailu. Tai žino, tie seni dailininkai, jie ir užkirto jam kelią, o aš pasakiau, kas moka pinigus, tas ir muziką užsakom. Šviestuvus darė restauraciniais dirbtuvės, irgi pagal individualų užsakymą. Aludė kabėjo tokie stiklų luitai vietoje bra, labai sunkus. Ir uniformas, nes irgi paaišė, reiškia šitos muzikinio teatro dailininkės, paskui tą siuvyklą ir siuvo. Atskirai aludės padavėjom, atskirai kabinės, o vyrai vaikščiojo frakais ir baltom pirštinim, kurias dar tada audė Telšių mastis, buvo tokia gamykla. Net sąskaitas specialiai spausdinom svečiam, meniu, bukletus su nuotraukom. Nieko, net meniu nepasilikau. Gal kam nenoriu ir prisiminimų, žinokit, man labai gaila Gildijos, aš labai daug ten padėjau sveikatus. Nes labai reikėjo viską nepamiršti. Pavyzdžiui, vieną užsakysi daiktą, o kitą ne. Obejojo netidarysi. Norėjosi, kad būtų viskas nuo pradžios iki galo. Bukletą aš atnešiau į turbūt. Va. Čia va bendras vaizdas rotušės. Va čia restoranas toje vietoje maždaug. Čia yra banketinė salė.
Čia yra kavinės salė su skliautais, tais kristaliniais vadinamais, kurie čia irgi labai jau gražiai aprašyti. Čia raudona salė viršui. Ir apačioje raudona salė, nes buvo, kodėl raudona, kėdės aptrauktos raudonai ir kilimai raudoni. Čia va mėlyna salė. Aludės salės buvo 6, 3 banketinės ir 3 bendro naudo. Banketinės, tai viena salė buvo žalia, tai Žalgirio krepšininkų. Žmonės kai kurios nėčios laukdavo, nes negalėdavo įeit pas vyrus, kadangi eilės būdavo įdėleisdavo niekas. Tai aš kai kurios krepšininkus su Žiguliu veždavo namo, žmona nėčia ir tai dar pabardavo, kaip reikia pauklėdavo, kad nedarytų tokių nesąmonių. Ir žalgiriečiai po krepšinio visada ateidavo atsigaivinti. Nu visi, ir Sabonis, ir Kurtinaitis ten būdavo tais laikais, ir Čivilis dar gyvas buvo, ir Chomičius visi ateidavo. Nu jie ateidavo ir jie ten pajuokaudavo, nu tai jau jie atskiroj salėj susėsdavo visą komandą. Aš tai juokiausiu, sakau, vyrai, čia jūsų salėj, visai komandai. Ten jų 10 ar 15 būdavo su atsarginiais. Pažiūrėkit, matot, va, ant kiek šitas medis grinai. Mes važiuodavom į Plungę gamino tos baldus visus. O tas va irgi išgildėjo. Čia aludė būdavo kur kituose salėse. Čia tai kopūstą nešo į valgyklį. O čia va, žiūrėkit, įėjimas į gildijos aludę. Čia svečias, o čia... Čia irgi vyko paroda, čia prie baro iš svečių, čia iš svečių tokių pastovesnių. O šitą nuotrauką tai gaila nedidelė, matot va gildės tą reklamą. Iš tų serviravimo stalų ir patiekalų ten demonstravimo. Čia aš su direktoriama, su aludės padavėjom. Čia aš pabaigoju darbo. Turėdavo kasos aparatą, nuimt parodymus, kiek mes užprekėjom tą dieną. Atvažiavo Japonai, pamatė skaitliukus. Sako, ką tu su jais veiki, sakau, skaičiuoju. Sako, tu negali man jų padovanot. Arba sako, mainom, jis skaičiavo mašinėlę, o tada skaičiavo mašinėlių nebuvo. Sako, aišku, mainom. Čia mano tokia nuotrauka, čia toks ženklas buvo metrodotelis. Mėlynas toks ženklas ir turėdavo jį užsikabinti. Tai reiškia administratorius, reiškia tarptautinis žodis metrodotelis. Aš dar jaunas buvau, ką aš prieš 50 metų, tai ką aš 30. Muzika buvo tik tai klasikiniai, pas mus kitokios ten neleido groti. Ir tai reikėjo suderinti su kultūros skyrių miesto. Atliko tą muziką, trio grojo, tai visos buvo gruodžio muzikos mokyklos dėstytojos. Viena grojo fleita, smuikas ir pianinas. Ir tik klasikinė muzika. Jos net padarė įrašus, paprašė, darė užsakymą, Lietuvoje dar nebuvo tokių įrašų studijos. Tai Rygos gamykla, įrašų studija. Išleido plokštelę. Gildijos restorane dirbo tik elitiniai padavėjai iš restoranų padavėjų mokymo kursų. Svarbiausia fizinė forma, laikysena, ideali švara ir šypsena. Tikriau, tikriau. Ja. Mirutėlė, atsilenk. Ja. Padavėjom. Anksčiau padavėjai būdavo ruošiami ne šypsam. Ir konkursai būdavo ir visa kita, ne taip kaip dabar. Ir aptarnavimas būdavo aukštam lygimui. Visas etiketas, iš kur ką paduot, ką, iš kurios pusės ką paimt. Kaip gildijos restorane vieninteliam, kuris buvo liukso kategorijos, būdavo tik tai indai sudėti be patiekalų vienė. Ir kiekvieną patiekalą įdėdavo, įpildavo ir taip toliau. Ir žmonės, kurie būdavo neįpratę, tų dalykų, sako, tu eik, pasivaikščiau, o daug pavrovėjai pasidėti. Kadangi viskas ant servanto būdavo ir nuo servanto ir jie stovėdavo kaip kareiviai ir laukdavo vėl, kur kam nors įpilti, kur kam nors įdėti ir taip toliau. Oi, žiūrėdam, kad būtų aukšti, kad frakas gražiai atrodytų. Nu, išvaizda svarbiausia, liuksų kategorija, tai bet ką nepastatysi ir mergaitės ir įsirinkdavo.
turėdavo būti baigę prekybos mokyklą, kai juos ten apmokydavo, būdavo specialiai laida padavėjų, virėjų pamaina. Tai viską gavom pas mus prekybos mokyklos mokiniai ir padavėjai ir virėjai atlikdavo ir praktiką. Aš kai pradėjau dirbti, 60 rublių gaudavau, kai pradėjau dirbti 57-ais, o paskui nuo apyvartos gaudavau, žinokit, kiek suprekiauja. Negaunu, nu, bet būdavo premijos visokios, tai raudonoji vėliava, tai ten plano išpildymas, tai ten už ekonominius rodiklius. Nu, tai, bet tokių arbatpinigių kaip dabar, tai nebuvo, tikrai ne. Atlyginimus, nu, vyrėjai gaudavo, nu, kiek jie gaudavo. Nu, virš 100 rublių gaudavo, aišku. Aš įstojau į Politechnikos institutą, organinės chemijos fakultetą. Tai ten buvo, kartu su manim mokėsi Silvijos direktorė, dirbtino pluošto direktorius, inkaro direktorė. Buvo pirma laida, kuri išėjo. Įstojo mes 46-ais, o baigė ją 50-ais. Tai buvo tokia pirmoji laida čia. Ir jie visi gerai įsitaisė. Restoranas Gildija ir jos 12 salių buvo įsikūrusios dviejose seniausiose Rotušės aikštės namuose. Namus statė tuometinis miesto litas, vokiečių magistrato tarėjų šeima, vėliau juose šeimininkavo Oginskiai ir Zabielos. Pagrindinis Gildijos namas 17 amžiaus pradžioje buvo perstatytas. Centre buvo padarytas įvažiavimas, įrengtos patalpos su išskirtiniais vadinamaisiais krištoliniais kliautais. Po restauracijos įvažiavimas tarp namų virto pagrindiniu įėjimu. Garsieji krištoliniai skliautai liko autentiški tik pietinėje patalpoje. Buvusio restorano languose išlikęs ir autentiškas kauniečio vitražisto Henriko Kulšio klasikinis plonasis vitražas languose. Kartu su buvusiu gildijos administratoriumi Algiu Juškevičiumi keliaujame ir Kauno Rotušės aikštę. Aš kada užrakindavau restoraną naktį, tai išeidavau per šitą išėjimą. O palaukit, čia va, ten va toliau yra. Duris tokios, tai aš per apačią atrakindavau tas duris, užrakinu viską. Jie čia dirba, jie čia dabar išsinomavę patalpas, čia pačioj aš buvau nuėjęs senai vietoj. O vitražai valikė banketinės salės, matot? Nu? Čia yra direktorės kabinetas buvo šitas vaukštas, o čia va banketinė. Čia mėlyno salės, o tenai toliau raudono salės. Bet jie buvo gana nesandarūs tie langai ir žiema gana šalta būdavo. Dirba, va, šviesa dega viduje. O, einam pasižiūrėsim. Labą dieną. Bet žinokit, mes truputį vat nori pafilmuot. Tikrai? Čia buvo įėjimas paradinis tik tai. O čia tai aš nežinau, kur čia dabar nematau, kad... Tie skliautai būtų, va. O čia ta salė, kur sakiau, kristaliniai skliautai, va čia šitai. Čia kavinės viena salė, anoj pusė kita salė buvo. Čia šito baro nebuvo čia. Čia nebuvo. Aš net pat, man pačiam įdomu į kienos vietos dai, tai nu pasižiūrėsiu. O čia salė dar viena įrengta. Ką? Čia yra tokie sraigtiniai laiptai, kurie, per kurios patenka į banketinę salę. O tiesus laiptai nuo baro eina žemyn. Jie patenka į aludę, kur yra įrašas tas 1602 metų. Stiklinę tą sieną kaip padarė ir ten būdavo įvažiavimas iš kiemo pusės. Ir kada reikėdavo svečius priimti, kad reklamos nebūtų, tai tenai būdavo įėjimas į aludės banketinę salę. O ši čia ant kampo, vat, toj vietoj, kadangi transportas važinėdavo, tai ten stovėdavo policininkas. Tokia būdavo, kaip kad ant šviesoforų nebuvo, tai žiūrėdavo iš tos pusės, matydavo ir iš tos pusės, kai transportas atvažiuoja. Vilniaus gatvegi važinėjo autobusai, sunkvežimiai važinėdavo. Bildėdavo ten tiem gyventojams, buvo nelinksma per tą bruką. Nuo sovietinių laikų aplink aikštę vyko intensyvus automobilių eismas. Autobusai stodavo Rotušės aikštėje dar 1958-aisiais. Prisimena tą nuotrauką, kur buvo su tuo svečiu. Svečias tas, tai aš čia va stovėjau, o šitoj vietai. O čia, o laukdavau svečių. Čia va buvo banketinė salė. O čia, žiūrėkite.
čia buvo ta patalpa, kur telefonas ir signalizaciją mes čia pridodom ir išeidom. O čia buvo rūbinė, o šitoj vietoj. Šitoj vietoj rūbinė buvo. Ateidavo futbolistai, čia santokoj treniruodavosi. Tai sakau, nu kokie jūs futbolistai, sakau, padarykit pratimą paprastą. Sako, kokį, nu sakau, ateikit. Ir čia, aš dabar bijau pameluot, biski žemesnis buvo, man atrodo, šitas turėklas. Ir aš sakau, o tegul jūsų futbolistai užšoka ant tos iš vietos. O taip, paimu, taip, čia, va. Tas, ir užšo. Jie sako, tai du parodė. Aš jiems parodžiau, sakau, jūs dabar kaip, ir nei vienas neužšok. Tai jie bijo atsitrenkti tą galvą, tai būk tai tak, nu, sako, aš dabar jūs treniruosiu taip, kad jūs bražiu, mano matavys. Laiptai gana statoki. Jie buvo visą laiką kilimais iškloti. Viena iš svečių, dama, vertėsi žemyn ir įstrigo tarp turėklų. Šitas, va, matot, trūkė. Jinai tarp tų papuolė šičia. Ir įsivaizduoja, bet pabandy galvą iki išniekais, o ne kaip davė čia, tai. Ir aš kiekvieną dieną turėdavau po 128 kartus lipti viršų atgal. Labai atsiprašau, mes nesivaišinsim, bet aš darbuotojas nuo 80 metų šitos įmonės. Mhm. Ir dabar truputį noriu pafilmuoti ir viskai pažiūrėti, kas pasikeitė ir kaip viskai vyko. Čia raudona salė buvo. Čia jau dabar buvo mėlyna salė, čia viskas mėlynai aptraukta gobelenu ir mėlyna salė buvo. Šito baro nebuvo, čia buvo dvivietis staliukas ir ten židinys, va matot, nuotraukose tose gal prisimenat žiūrėt. Židinys buvo ir fortepionas stovėjo. Durys dabar pakeistos, durys buvo va šitoj vietoj, įėjimas į tenai. O tuose patalpose, kur tas langelis va yra, čia to langelio nebuvo, ir ten buvo visa muzikos įrenginiai visi. 1960-aisiais remontuojant pastatą, po antro aukšto grindimis rasta medinė lentelė su pranašingu užrašu apie būsimą sausrą, pasirodžiusią kometą, prancūzų armijos atėjimą ir jos bėgimą. Surašyta 1813-aisiais. Gerai, ne? Va, atkreipkite dėmesį. Va, matot, žalvarinė lentelė buvo, darbo laikas nurodytas. Restoranas Gildė buvo parašyta, darbo laikas nuo 12 iki 24 valandos. Dabar jie lūdėjai. Čia buvo, ne, nu, ne, galima tai sakyti, žalia salio, kadangi žalias spalva žalgirio, nu tai žalgiriečiai. Čia buvo ruda salė, lūdės. Čia niekas nepasikeitė rudoje salėje. O čia sraigtiniai laiptai, kurie veda į banketinę salę. Kada vyriausybiniai priėmimai būdavo, iš banketinės salės anose patalpose, kur šešias buvo, praeidavo per visą aludę, nueidom šį čia ir laiptais sraigtinės papuldavom į banketinę salę. Šiandien garsiosios gildijos belikusi tik iškaba. Dviejose gildijos pastatuose įsikūrė nauji barai, kavinės ar naktiniai klubai. Ir kam sunaikintai, kas jau yra, nu, privatizuokit su viskuo, kaip buvo, ir kad neleistų pakeist nieko. Yra ir viskas. Mums, pavyzdžiui, neleisdavo nieko pakeist. Medžiotų užeigų aš tą vestibiulį, kur įeina, vestibiulis dar, neįėjus į kavinę, išdažėm, nes ten ir drėgmiai papuola ir viskas greitai, jisai pradeda, tie dažai tai kris, tai nu, tūks, atsiranda juodi taškai nuo tos drėgmės. Tai mes išdažėm. Ir ką jūs galvojat? Atėjo paveldas ir sakė, čia netinka. Prašau viską nugamdyti ir perdažyti. O dabar viskas galima. Ką nori, tą daryti. Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – medžiotojų žeiga ir ugnė. Kiekviena kavinė neatsidarydavo be firminių patiekalų. Persikų sultis, kurios iš tikrųjų liktai buvo ne persikų, o man atrodo iš morkų. Juodojoje menėje būdavo atnešami, aišku, tas šašlikas. Va, tie elementai buvo panašus va, kaip šitų vartelių. Buvo viskas uždengta variu, buvo šviestuvai. Įėjimas iš tikrųjų tai buvo čia. Tik išseksiu šitą ir tada dar suvaidinsim istoriją, kad aš iš jūsų įmu 3 rublius už įėjimą.
Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.